Treneri, turbūt ir žiūrovai stadione, ir pats jūs, ir komanda laukite net tokių rungtynių. Tai toks paprastas klausimas, kas jūsų nuomonė nutiko? Na, mes turim nemažai žaidėjų naujų komandą. Tokia kluba neišvenga tos pokyčius. Ir mes, kad to žaidėjas, kur atėjo, jos turi jausti, kokį yra svarbumą jos rolė aikštė. Ir kol kas jos jaunus, tai jos dar to nesuprato. Ir čia yra natūralu. Jos ateina be žaidimų laikų iš kitos komandos. Mes turim jos priartinti prie mūsų ir kad suprast tiek mūsų klubą, tiek kas yra žais Gargžduose. Todėl dar ne visi to supranta ir aš tikrai galiu fanei sakyti, kad mes pakeisim to. Nebus taip, sakant, rungtynės čia Gargžduose. Turi būti pokyčių, specialiai nuo norų, nuo atsidavimo, todėl mes negalime eiti į galą rungtynų ir čia kažkaip sugebėjom suprast, kad pralaimėsim ir nusileidom rankų. Ir to neturi būti. Nesvarbu rezultatų, mes iki galo turim kovoti ir aš to, ką mes darom prieš metų ir šitą metų tas pats darysim, tik reikia laikų, kad mes šitas žaidėjas, kur visi atėjo, mes jos padarysim to, ką mums reikia. Įkvėpsit bangos dvasios? Nu taip, aš jau 11 metų čia, tai aš žinau, kas yra to DNA banga ir ką mes norim čia daryti su jos. Jos dar to nežino. Nu ką, jos tikrai darys, nebus problemų. Na, kiekvienos rungtynės kita istorija, taip kad panikos nėra. Jūsų veide, kaip supratau, dirbsite ir banga bus kitokia. Ne, panikos nėra. Aišku, esu piktas su kas atsitiko, todėl čia ne mūsų vaida. Man galima pralaimėti tos 4-0, bet vaida turbūt kitokia aištė su noru. Aš manau, kad rungtynų mes, nu, nebuvom blogai rungtynų, specialiai su Kamu. Ieškojom savo zonas, kur galėtum po to padaryti savo progas ir po to trūksta ištrumą ten bauda aištė. Ir kaip sakau, buvo žaidėjas, kur turėjo būdą aiškį, jos nebuvo ir po to Kamus praeina ir mes namušom, o Panevėžys žaidė mūsų klaidų. Jos 2-3 atakas turėjo pirmą kelną ir iš karto įmušė įvartį. Antrą kelną panašių istoriją to trečią įvartį. Na, atsimenu, ar buvo ar pirmą, ar antrą kartą, kur atėjo antrą kelną ir vėl įmušė. Tai mes negalime taip lengvai leisiems įmušti tos įvartys. Tos individualus klaidus mes turim sutvarkyti jos. Todėl mes, nu, jeigu tai bus, tai mes sakai pralaimėsim po 4. Kas atsitiko Benui Šatkui, dėl traumos paliko aikštę? Nu, aš iš tikrųjų pažiūrėjau gerai to situaciją, bet kaip supratau, ten su atraminu koja. Tai, jo, kai mušė, tai atraminu koja, tai turbūt dabar rytoj žinosim daugiau informacijos apie jos sveikatus. Gerai, nekankinsiu daugiau trenerį sėkmės ir sėkmės turbūt įkvėpt žaidėjus nenuleist rankų. Aš nenuleisim rankų, tikrai mes turim kokybą ir aš manau, kad to rodom. Nesvarbu, kad ir favoritai buvo Panevėžys ir budžetą žymiai didesnį. Aš manau, kad mes aikštę sugebėjom kažką parodyti, bet rezultatą galo rungtynų buvo viskas aišku. Dėkuot fanai už atvykimą į rungtynų ir palaikymų. Gerus dienus ateisiu.